Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Pirmadienio rugpjūčio 9 dienos laidoje tėvai turėtų laiku pateikti prašymus dėl nemokamo vaikų maitinimo mokyklose ir mokinio reikmenų krepšelio kompensavimo. Sekmadienį pirmą kartą Kėdainiuose vyko Lietuvos dviračių plento žiedinės varžybos kriterimas. Dvariškių karjere, Krakių tvenkinyje ir Šušvėje jos vainiuose maudytis nerekomenduojama. Su finansiniais sunkumai susiduriančios šeimos gali gauti nemokamą maitinimą mokyklose ir 80 eurų paramą mokinio reikmenėms įsigyti. Nuo Liepos jau priimami prašymai, o šiek tiek pasikeitus tvarkai, tokią socialinę paramą jau gali gauti ne tik šeimos, kurių pajamos yra mažesnės nei 192 eurai per mėnesį vienam nariui, bet išimties atvejais pajamos gali būti ir mažiau nei 256 eurai vienam šeimos nariui. Arba patikrinus šeimos gyvenimo sąlygas, parama suteikiama ir tada, kai pajamos per mėnesį mažesnės kaip 320 eurų vienam žmogui. Teisę į paramą mokinio reikmenims įsigyti ir nemokamus pietus turi visi tie mokiniai, kurių šeimos pajamos vienam asmeniui neviršė 1,5 valstybės remiamų pajamų dydžio. Tai yra 192 eurai vienam žmogui per mėnesį. Yra ir išimtis, tai yra, gali būti taip, kad, sakykime, na, daug yra tokių atvejų, kada, sakykime, trys yra vaikai, arba neįgalus tėvai, arba vienas iš tėvų, arba vaikas turi neįgalumą, arba tik vienas iš tėvų augina vaikus ir tos pajamos perlipa, yra didesnės negu kad 192 eurai, tai irgi gali kreiptis tokiu atveju ir tos šeimos, kurių pajamos neviršė vienam asmeniui 256 eurus, jeigu, kaip minėjau, yra kažkokia tai situacija šeimoje. Na, yra dar savivaldybės tarybos nustatyta riba, tai yra, kada pajamos neviršė 320 eurų vienam asmeniui, tačiau jau tokiu atveju reikalingas būties tyrimo aktas, tai yra, kad socialinis darbuotojas nuvyktų į šeimą ir įsitikintų, kad iš tikrųjų ta situacija yra itin sudėtinga ir šeimai labai reikalinga šita parama. Ir tokiu atveju tada jau reikėtų sudaryti sąlygą socialiniam darbuotojui patikrinti ir būtų skiriama parama mokiniams ir mokinio reikmenims įsigyti, jau kai pajamos neviršė 320 eurų vienam asmeniui. Tai yra, tos pajamų ribos yra pakankamai didelės, lankščios ir jos nukreiptos būtent į konkrečios šeimos situaciją ir čia iš tikrųjų daug gali pagelbėti socialiniai darbuotojai dirbantys seniūnijoje ir vis dėlto šeimos kreipėsi, daugiau linkusios kreiptis į savivaldybės seniūnijas, nes iš tikrųjų jie nori, kad būtų pasinaudoti tomis didesnėmis ribomis pajamų ir pateikti teisingai bei užpildyti tos prašymus. Kėdainių rajono savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėja Jūratė Blinstrubaitė pažymėjo, jog rugsėjo mėnesį be atskiro prašymo pateikimo nemokamus pietus gaus visi priešmokyklinukai, pirmokai bei antrokai. Tačiau kitiems reikia pateikti ne tik prašymus, bet ir duomenis apie pajamas. Priklauso nemokami pietus priešmokyklinukam, pirmokam ir nuo šių metų rugsėjo pirmos dienos antrokam. Keičiasi tai, kad jeigu pernai metais nepriklausomai nuo to, ar vertinamos pajamos ar nevertinamos pajamos, tiek prieš mokyklinukų, tiek pirmokų tėveliai turėjo pateikti prašymus, tai šiais metais pasikeitimas yra toksai, kad jeigu pajamos nevertinamos ir šeima neprašo paramos mokinio reikmenims įsigyti, o tik tai, kad būtų skiriami pietus, ir vaikai lanko prieš mokyklinę pirmą arba antrą klasę, prašymų pateikti nereikia. Prašymų suformuoja, kitaip tariant, sąrašus suformuoja mokykla, ir mokykla jau mums pateikia sąrašus, ir mes pagal pateiktų sąrašus skiriame sprendimą. Jeigu šeimos padėtis, nepriklausomai nuo to, kokią vaikas lanko klasę, ar prieš mokyklinę, ar pradinę, ar pirmą, ar antrą, ar trečią, ar dvyliktą klasę, jeigu reikalinga parama mokinio reikmenimis įsigyti, tai tada reikės pildyti prašymą ir bus testuojamos pajamos.
Ir jau buvo galima kreiptis nuo Liepos pirmos dienos. Ir yra išnagrinėta nuo Liepos pirmos dienos per mėnesį iki Rugpjūčio pirmos dienos virš 650 prašymų. Gali teikti prašymus per socialinės paramos informacinę sistemą. Tik tai reikia tėvelius įspėti, kad kadangi tokių prašymų buvo pateikta nemažai iš mano minėtų 653, virš 120, dalį reikėjo atmesti, nes kadangi vienintelė pažyma, kurią tėvai turi pristatyti, šalia tų dokumentų pildydami per elektroninę sistemą, nes šeimos sudėtis yra matoma, deklaruota gyvenamoji vieta taipogi yra matoma registruose, tačiau ką jie turi padaryti, tai yra pristatyti pažymą apie savo pajamas per 3 praėjusius mėnesius, tai yra kas yra susijęs su darbo užmokesčiu arba per einamąjį mėnesį, jeigu keitėsi šeimos pajamų šaltinis arba šeimos sudėtis. Tai tokius dokumentus reikėtų nuskanuoti ir tada prikabinti pačioje sistemoje, tada prašymas nebus atmetamas. O jeigu kreipiasi, gali kreiptis ir fiziškai į seniūniją pagal savo deklaruotą arba gyvenamąją vietą ir taipogi papildomų dokumentų pristatyti, kurie jau yra, kurie kreipiasi iš anksčiau nereikia. Tie, kurie kreipiasi pirmą kartą, na, tai savaime suprantama, kad asmens tapatybės dokumentą reikia pateikti, socialinis darbuotojas pasidarys kopiją. Vaikų gimimo išrašus, na ir kaip minėjau, kas yra susijęs su pajamomis, kas yra susijęs su darbo santykiais, tai tas pažymas už 3 praėjusius mėnesius arba einama į mėnesį, kai tą mėnesį keitėsi šeimos sudėtis arba keitėsi pajamų šaltinis. Sekmadienį gausus būris dviračių sporto mėgėjų ir profesionalų jėgas išbandė pirmą kartą Kėdainių senamiestyje vykusiuose Lietuvos dviračių plento žiedinėse lenktynėse. Dėl varžybų Kėdainiuose mum kaip federacijos atstovams ta mintis skirbėjo senai, kadangi na, miestas yra labai tokioj dėkingoj geografiniai padėti Lietuvos mastu, patogu čia suvažiuoti dviratininkams. Na, gavom pasufleravimą iš dviratininko bendruomenės, kad tikrai ir pats miestas, miesto dviračių sporto bendruomenė norėtų tokio renginio. Na, ir ta idėja virto į mūsų federacijos atstovų vizitą į savivaldybę. Mes pamatėm, kad tikrai yra interesas, yra miesto rajono savivaldybės palaikymas. Na, ir galutinis to rezultatas yra šiandien vykstantis renginys. Kriterijumas išsiskiria tuo, kad tai yra bene patraukliausios turbūt stebėti jas žiūrovui. Kadangi dviratininkai paprastai važiuoja žiedinė trasa, žiūrovai gali matyti dažnai pravažiuojančius dviračius ir tai yra formatas, kuris labai tinkamas jį organizuoti, tarkim, mieste. Šiandien čia startuoja viso 145 dviratininkai, tiek profesionalai, tiek mėgėjai. Ir čia mes turim tiek šalies čempionatą, pradedant vaikų, jaunučių, jaunių, jaunimo, taip pat elito, abiejų lyčių atstovų ir taip pat vadinamas mėgėjų, net trijų amžiaus grupių kategorijas. Pavyzdžiui, galėčiau paminėti, kad šiandien startuoja Inga Čiašulienė, kuri birželio mėnesį vykusiuose Baltijos šalių, tai yra Estijos, Latvijos ir Lietuvos bendruosiuose pirmenybėse, tapo čempionė. Tai tikrai na, galima pasigrožėti dviratininkės meistriškumu ir na, palaikyti, žinoma, ir na, pačiai dviratininkai turbūt bus įdomu pamatyti, išmėginti, kaip kita trasa atrodo, na, sakykime, tokio gražaus miesto gatvėmis. Tour de France lenktynių dalyvi žinomas dviratininkas Ramūnas Navardauskas šį kartą prisistatė kitokiame amploa. Pristatė muzikinį albumą, supažindino žiūrovus su dviračių sportu. Įspūdžiai malonus, iš tikrųjų, čia mano pačios pirmosios varžybos yra vykusios, kai dar visai buvo mažiukas. Ir vis tiek yra malonu čia sugrįžti, nes esam varžybos važiavę, kai esu ir aš laimėjęs po kažkiek tai metų. Brolius mano yra važiavęs, taip pat irgi pergalės kynės čia, tai iš tikrųjų malonus kraštas, laiką maloniai laiką praleidžiam, tai ir nuo mano gimtinės, nuo Šilalės netaip baisiai ir toli, tai iš tikrųjų vis laiką malonu čia apsilankyti. Šiemet yra pirmieji metai, kai esu be kontrakto, tai daugiau laiko skiriu savo sūnui, savo šeimai, daugiau leidžiu žmonai pasireikšti ir gyvenimas keičiasi, o prie to reikia priprasti. Taigi vis tiek šiemet yra taip, kitais metais gal pavyks grįžti ir sportuoti su veteranais ir pasirodyti čia gal tik tai geresnių orų ir vėl gal matysit mane ant dviračio. Ne, tai ant dviračių laiką verta, nes aš visą laiką sakau, pat savo kraštų niekada nepamatydavau taip, kaip pamatydavau ant dviračio.
Nes tarkim, nu, pieškom nenueisi toliau negu savo ten 2-3 km ir tu esi pavargęs, nenori grįžti namo. O su mašina lėkiai, pralėkiai ir tu savo tų turistinių vietų nepamatysi. Tuo tarpu dviračių gali veikti 30, 60, 100, 200 km ir gali būti pamatęs įdomių istorinių vertybių, tarkim, nuo kapų iki bažnyčių ar pilių. Tai prasme, tikrai yra įdomi transporto priemonė, tik tai reikia mokėti ne tik monotoniškai važiuoti, bet mėgautis tuo, ką darai ir važiuoti ne tik vien aplink savo kiemą, bet nuvažiuoti iki draugų, su jais važiuoti grupelėm, nuvažiuoti, aplankyti įdomias vietas. Žinoma sportininkė Inga Češiulienė Kėdainiuose ne tik pati lipo ant nugalėtojų pakylos, iškovojo pirmąją vietą, bet ir rūpinosi savo auklėtinis, džiaugiasi jų pasiekimais. Šiaip tikrai labai gražus miestelis, bet tik tai mums soro nelabai pasisekė. Šiaip labai fainas ratukas, aišku, va tas šitie, kai pradėjo lietus lyti, žinot, tai savo duoda, kad slidus plentas yra, reikia atsargiau važiuoti, bet šiaip trasa tikrai faina. Bet smagu ir jums buvo lipti ant pakylos ir jūsų jaunimui. Taip, žinoma, labai smagu, bet gaila mano vaikinukui nepasisekė, jam grandinė nukrito. Tai jisai būtų galėjęs kovoti dėl pirmos vietos. Labai gaila, nu bet trečia vieta irgi nėra blogai. Kas lengviau ir pačiai važiuoti ar už vaikus sirgti? Žinokit, labai yra, kai vaikai važiuoja, atrodo, kad pats važiuoja įsikrauni, nu, tikrai yra, nu, pergyveni, kaip, nu, tas, net nežinau, žinokit, gal pačiai lengviau, nes tu važiuoji, o kai matai vaikus pergyveni, kad nenugriūtų vis tiek, nu, net nežinau, žinokit, fiziškai yra sunkiau, bet emociškai labai įsikrauni, kai vaikai važiuoja. Dviračių sportas nėra lengvas, iš tikrųjų, čia ne futbola, kad paspyriai, pastovėjai, turi mylėti tai, ką darai, ir tada su tuo ateina rezultatai, kad, nu, važiuoti saugiai, kurie pradeda važiuoti, bet tikrai dviračių sportas mūsų yra gražus. Gediminas Misis džiaugiasi, kad trasa besitriekianti senamiesčio gatvelėmis sužavėjo sportininkus, o ir žiūrovams pramogų netrūko. Nuotaikos nesugadino net lietus. Ir kiek yra kol kas atsiliepimų, tai tikrai visi džiaugiasi, kad gali varžytis nuostabiomis mūsų senamiesčio gatvėmis. Taip pat didžiosios rinkos aikštėje, kur tenai yra ir šalia startas finišas, vyks įvairūs renginiai mūsų kėdainiečių vaikams, kur galės įveikti įvairias trasas, galės pasivažinti dadų ledais, turiningai praleisti laisvalaikį. Manau, kad patiks dviratininkams ši trasa, patiks dviratininkams Kėdainiai ir jie, ko gero, ir kitais metais mumis aplankys, o mes džiaugsimės jų pasirodymais ir linkėsime tik tai sėkmės įvairiose dviračių trasose, kurie rungtyniauja. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras informuoja, kad stebimų Ašarienos tvenkinio, Pėdžių karjero, Babėnų karjero, Nevėžio upės ties Kongalio gatve, Nevėžio upės ties Justinavo sodais, Bartkūniškio tvenkinio, Nevėžio upės ties Pašilių sodais, Akademijos Angirių, Keleriškių, Mėgenų ir Gudžiūnų tvenkinio, Nevėžio upės Surviliškio seniūnijoje, Aristavos, Barupės ir Juotkiškio tvenkinių maudyklose vandens tyrimų rezultatai atitiko Lietuvos higienos normos HN92/2018 paplūdimiai ir jų maudyklų vandens kokybė reikalavimus. Dvariškių karjero, Krakių tvenkinio ir Šušvės upės Josvainių seniūnijoje vandens mėginiuose buvo nustatytas didesnis žarninių enterokokų skaičius. Šiuose maudyklose maudytis nerekomenduojama iki pakartotinių vandens tyrimų rezultatų. Visuomenės sveikatos biuras rekomenduoja gyventojams maudytis tik tai gerai žinomuose vandens telkiniuose, kur vandens kokybė yra gera ir nuolat tyriama. Tokiu būdu sumažės rizika susirgti žarnyno infekcijomis bei odos alerginėmis ligomis. Gyventojai kviečiami sekti skelbiamą informaciją apie vandens kokybę rajoninėje spaudoje ir Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro tinklalapyje. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite, ką darys su Babėnų šilu. Paspirtukų nuoma vėluoja, bet yra ir gerų žinių. Kėdainių senamiestėje dviračių lenktynės. Įmonės teritorijoje rastas prispaustas mirusio vyro kūnas.
skyrė kompensaciją. Nevėžyje du nauji žaidėjai. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį nominacija kraštėtėje užstenda, kad nešaltų pirštukai, išpildė seniai brandintą svajonę. Skiltėje ties riba važiavo gesinti namą, užgesino kadagį. Sukčius apsimetė policininkų ir apgavo senolę. Rubrikoje Diena kaime Beržams 649, kaimo bendruomeniai 13. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūris centras kviečia rugpjūčio 11-ąją trečiadienį 17:30 į miesto rotušės kiemelį, kuriame vyks koncertas Mes – istorija muzikoje. Šis koncertas supažintina klausytojus su gilias tradicijas turinčia žydų tautos istorija ir kultūra. Ypatinga koncerto viešne – jidiš dainų atlikėja iš Izraelio. Koncertas yra nemokamas, skirtas Lietuvos žydų holokausto 80-mečiui paminėti ir jį remia Kėdainių rajono savivaldybės administracija. Asociacija Kėdainių samariečiai mini 2 metų sukaktį ir kviečia gimtadienį švęsti drauge. Rugpjūčio 17 dieną, antradienį, 11 valandą vėlyvieji pusryčiai. Ateikite visi pasivaišinti virtiniais, 14 valandą edukacija. Grožį kuria rankos, gėrisi akys, o džiaugiasi širdis. Dalyvauja visi norintys ir po vėlyvųjų pusryčių dar pajudėti galintys. 15 valandą orientacinės varžybos, samarietiški Kėdainiai. Būtina registracija. Telefonu 8625-90893. Kėdainių teniso klubas rugpjūčio 21-22 dienomis organizuoja teniso turnyrą Daržovija Open, kurio metu susirungs vyrų ir moterų dvejetai bei miks komandos. Turnyras vyks Kėdainių teniso aikštyne Mickevičiaus gatvė 32A. Dalyvių registracija, nuostatai, lentelės, žaidimo laikas išdėstyti tinklalapyje www.kedainiutenisas.eu. Rugpjūčio 23-oji Europos diena stalinizmo ir nacizmo aukoms atminti ir Baltijos kelio diena. Rugpjūčio 22-ąją sekmadienį 12 valandą Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje šventų mišių auka už tėvynės laisvę ir kovotojus. Skongolio gatvėje po šventųjų mišių gėlių padėjimas prie paminklinio akmens rezistentams. 17 valandą Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje koncertinė programa Dangus tau dovanojo aukštį. Dalyvauja Vilniaus styginių kvartetas Arči Kvartet ir solistai Sandra Lebrikaitė sopranas, Eimantas Bešėnas tenoras. Rugpjūčio 23-ąją pirmadienį 18 valandą išvykimas prie kėdainiečių pastatyto kryžiaus Baltijos kelyje Ukmergės rajone. Išvykstama iš Kėdainių autobusų stoties. Būtina registracija telefonu 8612653321. Liepos 13-ąją rugsėjo 5-ąją dienomis Janinos Monkutės Mars muziejaus 1-aukšto parodų salėse eksponuojama tarptautinė dovanotų kūrinių paroda. Dalinamasi per daugiau nei 19 metų sukaupta meninė kolekcija. Ekspozicijoje pamatysite tekstilės, tapybos, fotografijos, skulptūros, keramikos, grafikos, odos, meno kūrinius. Salėse dar ne vieta dalintis skirtingų menininkų darbai, kurie skiriasi tiek stilistika, tiek atlikimo būdu. Muziejaus antrajame aukšte veiks nuolatinė Janinos Monkutės Marks tapybos darbų ekspozicija, kurią sudaro pop meno tapyba ir ankstyvoji kūryba. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydyto odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi – ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį? Ar norite pasipuošti sveika ir baltą šypseną? Apsilankykite. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas. Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios, teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu.
susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Atsiprašau, aš jokių būdų negaliu į polikliniką prisiskambinti. Gal galit padėti?